Aš matau tavo tėvo portretą. Dūšis. Tai tėvas buvo iškui labai ryškus žmogus, ne tik kad profesoras grafikos katedroje, bet turėjo didelę įtaką viskam, turėjo tokį, nu, tikrai stiprų charakterį. Aš tu, kaip tau buvo, koks santykis? O, labai įdomus buvo, nes mano tėvukas, tai jis buvo įsitikinęs, kad aš esu, nu, kaip čia pasakyti, pienburnis, kvailas ir nieko neišmanau. Taip kad jo nuomonė visą laiką turėjo būti priešinga, negu mano, kaip reiškia, solidaus, viską žinančio, didelę patirtį turinčio žmogaus. Man nusibodo ginčyti su tėtušiu, žinai, jis paseno ir aš jau suaugau. Tai aš apie ką nors nesakau savo nuomonės, tai jis jos neturi tada. Nu, tu sako, pasakyk, ką tu man. Nu, gerai, pasakau. Tėtušis norėjo, nu va, dabar viskas aišku, kad gerai yra į priešingą pusę. Tai toks liūdnas juokas, matyti, tėvai su vaikais daugelis panašiai bendrauja, žinai, nu, ką tie vaikai gali žinoti, išmanyti. Bet apie darbus mano, tai jis, reiškia, taip ramiai žiūrėjo, ten jau čia buvo kitas dalykas, ne apie gyvenimą. Nekritikuodavo tavęs? Ne. Ne? Ne. Nes jis šiaip tai buvo labai griežtai saugojo realizmą, o tau ne? Nu čia, žinau, aš kažkaip nepastebėjau, tokio, kad man kokia tai presingo kūrybinio nebuvo. Nebuvo, ne? O dabar noriu tavęs pasiklausti, tada tokios va, bohemos scenos, tai jos buvo iš realaus gyvenimo eskizai? Ar tiesiog dabar, troškimas tokia gerai? Čia, žinai, dabar tokie lyg ir citatos yra, detaliau tai mano sūnus pasakoja, kaip tas atrodė. O, sako, prisimenam, kas čia dėjosi. Mes, reiškia, aukštį anksčiau gyvenom, tai, o po mumis stoškai gyveno, tai po eilinės gimimo dienos su manim stoškus nesisveikindavo, maždaug 3 mėnesius. O dažnai pas tave yra autoportretai, kodėl? Nu, taip kažkas yra paprasčiau, žinai, pats esi visą laiką su savimi, žinai, taip. Čia dabar miškiau, žinai, taip spalva kažkur tai dingo iš kartą parduotuvėj, žiūri, kažkoks toks apšepelis į mane ateina, o ten, žinai, veidrodinė kolonas. Aš tokią knygą dariau, reiškia, tokia buvo pavadinta meilės istorija. Ir galvoju, velišiai, kur nors tekstą parašysiu, paskui man ten glavlytas prikaišęs, kad tu čia, žinai, kažkokia spauda užsienė, ar ką, aš taip neaiškiai pribraukytai rašiau. Jūreivio ir valdininko žmonos meilės istorija, pilnas pavadinimas būtų. Na, žaidimai. Bet jos neišleidai nekada. Nu, tai kas čia ją ten leis? O jinai buvo iš kiek lapų? Dabar aš jau pasakyti, turbūt gal kokie 7 buvo. O čia išskrenda. Aš tokį panašų esu daręs psichografiją, darbą man kažkaip norėjosi tą atkartuoti spalvoto fortų. Tai va, jis toks atsirado, ten vienas iš pirmų tokių psichografijos bandymų buvo toks. Yra toks įdomus dalykas, kad ta tema skrenda, skrydis. Tai buvo Maskvos konceptualisto pagrindinė tematika. Ir Kabakovo, ten Pivovarovo, kitų. Ir netgi viena daryta tokia retrospekcija buvo taip ir pavadinta. Ten visokie tokie turinys kaip Pelitėl, Kamarov, dar kas nors. Ir jie interpretuoja tą kaip tokį skrydį, išnykimą iš realybės. Ir randa ten Rusijoje dar labai senas šaknis tos temos. Ir o kodėl pas tave skraidė? Matyt, nori įsiskraidyti, žinai, kažkaip užsisėdė. Kažkaip tai mintis ateina į galvą, žinai, neprašytos. Kažkas ir išeina taip. Visą laiką dirbai su grafiko, nuo kokio periodo tu perėjai prie piešinių, ar buvo visada piešiniai paralelė? Piešiniai buvo visada, aš piešinių turiu turbūt, nes vieni piešiniai tai yra kaip tokia koncentruota idėja, vat aš kažką tai darysiu, vat iš štai tokio vat kažkokio branduolio. Tai vieni piešiniai tokiais ir liko, o kiti kažkaip virto tokiu, lyg ir baigtų piešiniu, tai yra darbas, kuris štai toks yra, nu,
kadangi man visą laiką patiko paišyti, aš kada dar dėstytojų dirbo, tai taip juodom rankom vaikščiau, aš ten daug piešinių pripiešiau studentams. Mintis, idėjos, temos yra tavo piešinių tokios pačios kaip ir tavo grafiko. Žinau, tai nu, šitą atspaudas jis diktuoja kažkur tai savo kažkokius dėsnius, ten linijos švarumą, tokį, nu, faktūrą kažką tokio. Užtat piešinėjęs įžymiai laisvesnis. Kada tu pradėjai dalyvauti parodose, kokie tai buvo metai? Tai turėjo būti, turbūt, kai baigiau, tai iš karto pradėjau dalyvauti. Tai turbūt, aš baigiau, reiškia, 70-ais, tai turbūt 71-ais. Ir kaip, ar prie neiškapto darbas, ar buvo kažkokia išcentruoti? Ne, matyt, tie studentėliai, kurie, žinai, kaip sakant, jie pakankamai pažįstami buvo, tai žinai, ne žmonės iš kažinkur atėjo, taip kad priimdavo. Ten buvo mūsų sportas, kažkokia tokia gana kvailo tokio tema. Priėmė, kad nes visas tos palaikas. Ten tokių nepriiminėjimų, tai man turbūt gal porą buvo, žinai. Tik taip. O kada tu tai nesuprasi, kodėl. Ten, žinai, kažkokie vėjai užpučia, nesuprasi, kodėl ir ką. Ten, manyti, ten kokią direktyvą iš kur nors atėjusi. Dabar, kaip sakant, su to kovosim kažkuo. Leidė, žino. Šiandien geriausiai tai buvo, pavyzdžiui, man tai prisiminimai, kai mes jaunimo paroda Maskvoje. Mes ten atvažiuojam, o ten laureato toks Daugintis buvo. Daugintis jau, reiškia, su Dievu kalbasi, bet kojos tvirtai į laiko. Čia tas iškilmingas posėdis, įteikimas su diplomais, raudono veido. Mirė Daugintis jau, amžinatilsi. Eina pasiimt, o ten morka žagas, kad jis ten ko nors neiškrėstų. Nes morkūnas, aiškiai, buvo šefuojantis, tai jaunimas. Morkūna po jaunimo sekcijai prisimtas vada. Jis nuėjo prie to, ten kažkoks sąjungos sekretorius, reiškia tokia šiška kremijos lygio. Jis prieėdžio mikrofoną. Ir mes girdim tik tai tą. Bet tas netydavė jam mikrofoną. Tai jis tada pasiėmė diplomą ir išeidamas prie tako Kuzminskis sėdė, reiškia mūsų sąjungos pirmininkas. Jis taip jam plikė, paėmė už galvos. Ir nuėjo atsisėdė. Kuzminskis nėdė mirktelė, sėdė tvirtai. Cirkai. Ir o kada, o tu darydavai tų personalinių parodų labai retai, kodėl? Nu, matai, ta diena tai reikalinga buvo, taip vadinama personalinė, kad galėtum stoti į Dangų sąjungą. Tai tokia ir buvo ten padaryta, lyg ir. A po to, čia, kai 60 metų, po to aš dar kažkur tai dariausi, bet tai, žinai, tokia ten kažkur tai sukrauni, kažkam išsinti, kažkas kažkur pakabina. Tai tokia visa ir muzika, žinai. Bet niekada tu per daug savo karjerą neužsijėmė skirtingai negu daugelį. Tu supranti, kaip yra, jeigu reiškia užsiimti karjerą, tai tada reikia, žinai, žmoną išvaryti iš namų. Taip, reiškia, vaikščioti, dažais išsitepus iki jausų, dirbti, posėdžiauti nuo bodžiai ten, žinai, reiškia, draugus alkūnėmis išstumti, nu tokia. Tai man kažkaip tas buvo, kaip sakant, fū. O kaip buvo, kad tave pakvietė to, kaip aš vis dar vadinu, komjaunimo rytą, Lietuvos rytą, ne? Supranti, toks, reiškia, nežinau, kaip ten gavosi, kad, nu, vienas toks pažįstamas pasiūlė, Valatka dirbo tuo metu, dar tarybinis ten tas saulėlėdis buvo gimtam krašte. Jis pakvietė ten keletą piešinukų nupiešti, nu, jie ten kaip tai tyko. Valatka iš ten išspyrė, tai tada ir man pasakė viso gero, aš tada nepergyvenau, kaip sakė, žinoks. Jis nuėjo į atgimimą dirbti, aš ten biškį papaišinėjau, paskui, kaip sakant, Vairauskas paskambino, sako, davai pamaišyk, žinai. Aš nesu darbuotojas laikraščio, aš esu kaip ir laisvas. Taip, tai ta tokia distancija yra jiem ir man kaip ir yra paranki, kaip sakant, mes. Jeigu ir kalbam, tai tik apie pinigus, ar apie orą, ar dar apie ką nors, o ten apie nei kokių nors kvailų posėdžių, nei aptarimo ten, vienu žodžiu, kokių nors kitų dalykų. Niekada nebuvo. Nuo, pala. Nuo 80-tų.
Lygiai 10 metų po baigimo atėjau. Gečias man, reiškia, griežtą pamokslą išrėžė. Ir po to, reiškia, morka drebėdavo, reiškia, prieš Gečią. Tu turi meni šitą... Morkūnas. Morkūną, ne? Taip, jis drebėjo. Jis drebėjo prie kiek. Man išėjus, paskui morkai rodė kažkokį švedišką žurnalą, kur buvo va, tas Katkaus, reiškia, portretas. Sako, va, matai? Žinai, su užsieniu draugauja Pablos. Aš paskui, iš kur ten galėjo būti, ten buvo lietuvių grafikos paroda, iš tikrųjų, švedėjo. Na, visabirnai. Už karto liepė į demonstraciją piešti Leniną tokį, žinai, 2 metrai, žinai, Andrejevo tokį piešinį. Ir su Maskoniu kartu. Maskonis išsigando, kad, žinai, jeigu, reiškia, aš nenupiešiu, tai pylos jis gaus. Palauk, aš tau, žinai, to spaustuviniu dažu, štai ten paskui jį nenuplausi, iš karto reikia gerai. Ir nupiešiau, žinai, Maskonio atlygo, Leninas gražus. O Gečias vaikščiojo aplinkui jau paradė. Nu nežino ką, va čia man prikaišo tą Andrejevą, žinai, ten tą, iš kurio piešinio paaišytas. Seni laikai. Bet tu papasakok iš eilės truputį apie tos darbus. Kada tu šitas pradėjai, kodėl tu kutėjai? Čia šitas tai buvo, sakau, čia mes... Ar galėjai rodyti parodos? Mes... Turbūt buvo paroda, aš dabar negaliu pasirinkti. Žiūrėgi, tai ta vienintelė tokia, reiškia, paroda, tai būdavo respublikinė paroda, į kurią, nu, ten kokius 3 darbus jau turbūt maksimum priims ir viso gero, kaip sakant. Tai darimas kažko tai ten daugiau toks ir problematiškas, nes tada tas serinis laikas buvo, kad aš ten knygų iliustracijų gana daug darėjau, drišelių tokia, tai buvo toks, kaip sakant, nu, visai neblogas. Kaip ir dalykas, dabar tų disruotų knygų žymiai mažiau, tada jau buvo daugiau. Man tai įdomu buvo, kadangi daugumai turbūt ano laiko grafikų, tai buvo tas noras įvairių technikų bandymo. Tai čia kokia šilpografija atsirado, čia žiūrėks pakilimas, po velnių dabar galėsim daryti, reiškia, paklodės milžiniškas. Tai tokio ieškojimų technologinių, jie turbūt, bent man tai man buvo įdomu viskas, aš ir, reiškia, vario graviūras, medžio graviūras, šipografija, linoleuma, litografija, viską dariau.